Sveiki visi. Malonu, kad tiek nemažai jūsų susirinko šį ganėtinį ankstyvą penktadienio rytą į diskusiją apie ES ir Kanados išsamų ekonomikos ir prekybos susitarimą, kuriame mes diskutuosime apie šio susitarimo naudą, galimybės ir iššūkius. Kaipgi bus organizuojama diskusija? Visų pirma, sveikinimo žodį tars Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas Juozas Bernatonis, po kurio vyks panelinė diskusija. Vėlgi bus organizuojama taip, kad visų pirma, visi diskusijos dalyviai pasakys 50 minučių pranešimą, po kurios seks klausimų ir atsakymų sesija. Ir visus kviečiu aktyviai dalyvauti, klausti klausimus, tam, kad diskusija būtų kuo naudingesnė ir kuo daugiau informacijos mes įsineštume iš šios diskusijos. Ir tikrai mes turime labai garbingą publiką iš įvairių sričių, tiek iš Europos komisijos, tiek iš pramoninkų konfederacijos, iš Kanados smulkių vidutinių įmonių asociacijos, taip pat iš užsienio reikalų ministerijos ir taip pat Kanados ambasadorius Europos Sąjungoje dalyvauja, taip kad tikrai labai platus spektras ir tikrai naudokitas proga klausti klausimus. Taigi, visų pirma, kviečiu tarti sveikinimo žodį Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininką Juozą Bernatonį. Prašau. Labadiena, gerbiami Seimo nariai, Europos komisijos atstovai, gerbiami svečiai. Man malonu Jūs pasveikinti susirinkusi šią diskusiją Lietuvos Respublikos Seime. Šiandien kalbėsime apie tarptautinės prekybos svarbą. 2016 m. spalio 30 dieną Europos Sąjunga ir Kanada pasirašė išsamų ekonominį ir prekybos susitarimą. Po 7 metus užtrukusių intensyvių derybų sutartas vienas ambicingiausių Europos Sąjungos laisvos prekybos susitarimų. Europos Sąjungos vadovams pasirašė susitarimą svarbus vaidmuo šiuo metu keliamas Sąjungos parlamentams, turintiems ratifikuoti šį susitarimą. Susitarimą jau ratifikavo Europos parlamentas bei mūsų kaimynė Latvija. Diskusijas dėl ratifikavimo Seime mes pradėsime netrukus, kai prezidentė pateiks reikalingus dokumentus. Svarbu pažymėti, kad susitarimas turėtų būti pradėtas laikinai taikyti artimiausių metų, Kanadai užbaigus vidinės procedūras. Todėl jau šiandien Seimo užsienio reikalų komitetas kartu su užsienio reikalų ministerija, Europos komisijos atstovybė Lietuvoje ir Kanados ambasados skyriumi Lietuvoje nusprendė pakviesti jūs visus šiai diskusijai apie tai, kokią naudą atneš CETA susitarimas. Daugiausia dėmesio, žinoma, bus skirta Kanadai ir Lietuvai. Kalbant apie pačią sutartį, jau nuo jos įsigaliojimo pradžios bus panaikinti beveik visi muitų tarifai. Be to reikšmingai bus pagerinta ES prieiga prie Kanados viešųjų pirkimų bei paslaugų rinkų, panaikintos netarifinės kliūtys prekybai bei užtikrinta investicijų ir intelektualinės nuosavybės apsauga. Visa tai labai svarbu Lietuvai, kuri, kaip žinote, yra itin atvira ekonomika, stipriai priklausoma nuo užsienio prekybos, o Lietuvos eksportas ir užsienio investicijos į mūsų šalį yra pagrindiniai darbo vietų kūrimo ir ekonomikos augimo veiksniai. CETA susitarimas prisidės prie Lietuvos bendrojo vidaus produkto augimo, atneš nebijotinos naudos tiek Lietuvos vartotojams, tiek eksportuotojams, įskaitant mažas ir vidutinės įmonės. Pažymėtina, kad Lietuva į Kanadą eksportuoja daug daugiau nei importuoja iš jos. Praėjusiais metais eksportas importą viršėjo net 4 kartus, o teigiamą prekybos balansą su Kanada išlaikome nuo 2002 metų.
Šiuo metu apie 150 Lietuvos įmonių eksportuoja į Kanadą, apie 80% šių įmonių yra smulkios ir vidutinės. Beveik visą Lietuvos eksportą į Kanadą sudaro lietuviškos kilmės produktai. Baigdamas noriu pabrėžti, kad CETA susitarime, skirtingai nei teigia jo skeptikai, nėra numatyta nieko, kas keltų grėsmę ES taikomam aukštam aplinkos apsaugos, visuomenės sveikatos, maisto saugos, vartotojų, darbuotojų apsaugos ir kitų sričių lygį. CETA aiškiai patvirtina, kad ES galiojantys standartai nebus keičiami, o tų standartų netitinkantys produktai iš Kanados negalės patekti į mūsų rinką. Naudojantis progą, norėčiau padėkoti ponams Daniel Costello, Christian Birksmüller bei Dan Kelly už apsilankymą Lietuvoje ekspertams bei pilietinės visuomenės atstovams už surasta laiką sudalyvauti šioje mūsų organizuotoje diskusijoje. Neabejoju, kad išgirsime mums visiems labai daug naudingos informacijos, padėsiančios susidaryti objektyvų vaizdą apie šį susitarimą. Dėkui už dėmesį. Dėkoju ir dabar kviečiu tarti žodį, įžanginį žodį į būtent mūsų šios dienos diskusiją Lietuvos užsienio reikalų viceministrą Albiną Zananavičių. Labas rytas. Dėkoju organizatoriams už galimybę dalyvauti šiame renginyje, nes Lietuvoje tikrai trūksta diskusijų apie prekybą ir aš manau, kad šiandien diskusija turėtų būti tokios platesnės nacionalinės diskusijos pradžia. Tai pirmas klausimas, kurį turėtumėm savo užsiduoti, tai apskritai, kodėl mums tokių laisvos prekybos sutarčių reikia, ką jos duoda Lietuvai ir atsakymas yra pakankamai paprastas. Lietuva yra maža, atvira ekonomika, mes labai daug eksportuojam ir eksportas į trečiąsias šalis, ne į ES, bet į trečiąsias šalis palaiko maždaug 250 tūkstančių darbo vietų Lietuvoje. Kitas dalykas pakankamai globalesnis yra tai, kad 90% pasaulinio augimo per artimiausius 15 metų vyks už ES ribų. Todėl mums, norint pasivyti ES ekonominį išsivystymą, reikia ieškoti greito didelio augimo rinkų ir jos dėja bus už ES ribų. Trečias aspektas, kad dabar pasaulyje yra apie 450 regioninių laisvos prekybos susitarimų, dar dėl kelių šimtų vyksta derybos. Ir mums yra labai svarbu nepavėluoti į šį traukinį, nes paprasčiausiai mūsų net ir egzistuojantys eksportuotojai gali atsidurti sąlygose, kurios yra prastesnės negu jų konkurentų. Kitas aspektas vėlgi, prekybos politika yra mūsų užsienio politikos dalis ir būtent su prekybos sutartimis mes patraukiam arčiau šalis, kurios mums yra svarbios ir įgyvendinam strateginę partnerystę. Na ir turbūt paskutinis toks aspektas, tai yra poreikis diversifikuoti rinkas, kuris ypač paaštrėjo po Rusijos embargo ir galim paminėti netgi tokius skaičius, kad lietuviškos kilmės prekių eksportas į Rusiją 2015 metais krito 47%. Ir laisvos prekybos sutartys kaip alternatyva į kitas rinkas mums padėjo išgyventi šitą sukrėtimą be kažkokio tai didesnio poveikio visai ekonomikai. Dabar apie patį susitarimą su Kanada, tai jis be abejo yra pavyzdinis, tai yra pirma tokio ambicijų lygio sutartis ir tik tai sutartys su mūsų rytų partneriais, pavyzdžiui, Ukraina nusileidžia ambicijų lygių, nes su Ukraina ten numatytas net ir teisinis harmonizavimas. Kanada yra labiausiai ekonomiškai išsivysčiusi valstybė iš tų, su kuriomis mes turim laisvos prekybos sutartis. Ir taip pat, kaip minėjo jau Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas, jau šiuo metu 150 Lietuvos įmonių eksportuoja į Kanadą. Ir 80 iš jų yra smulkios ir vidutinės. Ir beje, Lietuva yra pakankamai unikali visoje Europos Sąjungoje, nes net 61% mūsų smulkių ir vidutinių įmonių eksportuoja. Ir čia mes esame treti Europos Sąjungoje pagal tą skaičių. Dabar pati sutartis, ką jį duos,
ženkliai išplės galimybės eksportuoti lietuviškus maisto produktus, bus eliminuoti muitai žuvies produktams, naikinami muitai daugumai perdirbtų maisto produktų, kuriems šiuo metu muitai yra nuo 10 iki 25%. Taip pat ženkliai didinama sūrio kvota ir, kas yra labai svarbu, kad trečdalis tos naujos kvotos, trečdalis 18 500 tonų kvotos bus paskirta naujiems rinkos dalyviams, tarp jų ir Lietuvai. Na, buvo minėta, kad išlaikome teigiamą prekybos balansą ir tikimės, kad tas balansas toks ir išliks, tačiau taip pat laukiame kokybiškų kanadietiškų prekių Lietuvoje. Kas yra svarbu, kad šis sutartis mums išlygins konkurencijos sąlygas su JAV ir Meksika Kanados rinkoje. Tai yra irgi vienas iš labai svarbių dalykų, o viešųjų pirkimų srityje mes įgysime netgi geresnės sąlygas. O perspektyviausi mūsų eksporto sektoriai bus, manau, pradžioje tekstilė, elektroninių ir optinių gaminių gamyba, baldų sektorius, maisto ir gėrimų pramonė. Na, jau buvo minėta, kad Europoje iš tikrųjų vyko didelė diskusija, pilietinė visuomenė netgi pakankamai aštriai pasisakė prieš šią sutartį. Mes pakankamai atidžiai išanalizavom visus argumentus ir deja tokio lygio susirūpinimo pareikšti negalime, nes yra pakankamai akivaizdu, kad Kanados gamintojai laikosi aukštų gamybos aplinkos sauginių ir vartotojų apsaugos standartų. Ir mes iš principo šią sutartimį nekeičiame europinio reguliavimo. Ir jeigu buvo kažkokie tai draudimai, buvo kažkokie reikalavimai maisto saugai, jie visi išlieka ir mes tikrai kartais tiesiog turim sunkumų suprasti, iš kur tie visi mitai ateina ir kyla. Maža to, atsižvelgiant į pilietinės visuomenės reikalavimus, taip pat buvo pasirašytas bendras aiškinamasis dokumentas, kuris yra teisiškai privalomas ir įpareigojantis, ir jame, kaip ir pačioje sutartį, užakcentuota, kad ES taikomi standartai nebus mažinami, šalys išlaiko galimybę pilną reglamentavimo teisę išlaikyti, įskaitant ir viešųjų paslaugų teikimą. Na ir baigsiu turbūt šiek tiek keliais žodžiais apie sutarties įgyvendinimą. Mes tikimės, kad Seimas artimų laikų šią sutartį ratifikuos. Ir tuo mūsų darbas nesibaigia. Yra labai svarbu, kad Lietuvos įmonės pasinaudotų šios sutarties galimybėmis. Ir čia mes vėlgi esame pirmi Europoje pagal tai, kaip mūsų verslas pasinaudojo laisvos prekybos galimybėmis. Net 92% sutartų laisvos prekybos sutartyse lengvatų yra panaudojamos Lietuvoje. Čia mes esam pirmi Europoje ir paskutinė sutartis su Pietų Korėja yra labai geras pavyzdys. Jį padidino Lietuvos prekių eksportas 140% ir mes labai tikimės, kad sutartis su Kanada duos tą patį efektą. Taigi aš norėčiau palinkėti Lietuvos verslui didelės sėkmės atrandant naujas rinkas ir prisidedant prie ekonomikos augimo Lietuvoje ir naujų darbo vietų kūrimo. Ačiū. Dėkoju ponui Zananavičiui. Dabar pasižiūrėkime, kaipgi šį susitikimą mato kolegos iš kito Atlanto vandenyno pusės ir kviečiu pasisakyti Kanados ambasadorių Europos Sąjungoje Daniel Castello. Please. Thank you very much. I'll speak English if that's okay. Hi. I wish I Dėkoju, jeigu nieko prieš, aš kalbėsiu lietuviškai, norėčiau kalbėti jūsų gražia kalba. Taigi dėkoju, ponia pirmininkė, gerbiamas ministrė. Dėkoju visiems, džiugu jūs matyti čia susirinkusius, taip pat dėkoju Kristianui, taip pat dėkoju ir ponui Richardsonui už tai, kad paskambino man ir pakvietė dalyvauti šiame renginyje. Na, kuomet su mumis šitai taip susisiekia, negali neįsiklausyti, taigi tikrai mes suprantame, kad turime paraginti lietuvius ir kanadiečius kuo glaudžiau bendradarbiauti ir spausime, bet ir toliau tęsti savo veiklą spaudžiant mus. Na, tikiuosi, vyks šiandien puiki diskusija, tačiau manyčiau, kad galėtume pakalbėti šiek tiek apie tą kelią, kurį mes nuėjome. Ir pagalvoti,
kokį tašką jau pasiekėme ir suvokti, ko mes išmokome, kalbėdami apie prekybos susitarimus ir politiką. Aš manau, kad mes galėsime vėliau apsikeisti klausimais, pasidalinti nuomonėmis, tačiau šis kelias, kurį nuėjome, buvo ganėtinai ilgas. Mums Europa yra be galo svarbi partnerė ir tai yra visų svarbiausia. Na, geografiškai suprantame, kad mums sąlygos tikrai yra, ko gero, pavydėtinos. Mes turime didelius kaimynus, kurie mums sudaro galimybę pasinaudoti labai didelę rinką. Tačiau taip jau yra, kad kuomet ta didelė rinka patiria recesiją, tą poveikį jaučiame ir mes. Todėl mums reikia ieškoti įvairesnių rinkų ir mes žiūrime pasaulį, kurgi matomas didesnis ekonominis augimas. Taip, Azijos rinka yra svarbi, tačiau ten yra gan sudėtinga rinka, nes daugelyje šalių toje rinkoje taisyklės dar nebuvo taip aiškiai nustatytos. Tad mums tenka ieškoti tų vietų, kur standartai, kur vertybės yra panašesnės į mus. Tad natūralu, kad mes žvelgiame Europos kryptimi, mes patys esame kilę iš Europos. Tad mes jau ilgą laiką siekiame šio projekto ir, manau, Kristianas patvirtins, kad mes tikrai labai, buvome labai užsispyrę, laikėmės šio tikslo. Taigi, Kanadai teko imtis labai rimtų pastangų, kad pritrauktų visų savo provincijų dėmesį. Mes esame ganėtinai mažas partneris, galvodami apie susitarimą su Europos Sąjunga, kalbėkime atvirai. Dėl naftos Šiaurės Amerikos laisvosios prekybos susitarimo taip pat turėjome derėtis su Jungtinėmis Amerikos valstijomis ir užtikrinti standartų išlaikymą. Tačiau mes manome, kad visos esminės vertybės, kurios sieja mus ir kanadiečius, tikrai bus išlaikytos. Taigi daugeliu ir mūsų kritikų aš sakau, kad mes žinome, kaip sudaryti tokius sutarimus ir būtent todėl, kad mus vienyje bendros vertybės. Dėrybos prasidėjo 2009-aisiais, tačiau pats darbas, tai yra įvairios poveikio vertinimo studijos ir visa kita prasidėjo kiek vėliau. Ir aš manau, kad visos dėrybos vyko gan neblogai iki tol, kol prasidėjo dėrybos dėl transatlantinės prekybos partnerystės. Daugelis žmonių nesupranta, kaip Kanada yra motivuota sudaryti susitarimą su Europos Sąjunga ir tokiu būdu paįvairinti rinkas, prie kurių jį gali prieiti. Mums susitarimas su Europos Sąjunga taip pat sudaro galimybę labiau konkuruoti ir su Jungtinėmis Amerikos valstijomis. Taigi, Europa mums sudaro galimybę ne tik tais pasinaudoti didelę rinką, bet taip pat ir konkuruoti su dideliu konkurentu. Mes esame parengę instrumentą, kuris numato, kaip mes interpretuojame įvairias sitos nuostatas. Pagal vienos konvencijos 31 straipsnį, jeigu jums įdomu, ten keletas puslapių yra apie tai, kaip yra vertinami įvairūs standartai įvairiose srityse, kalbant apie vartotojų teisės, aplinkosaugos standartus ir panašiai. Taigi, mums buvo labai svarbu, kad SITA susitarimas būtų patvirtintas ne tik tais vadovų taryboje, bet ir Europos parlamente. Parlamente yra nemažai kritikų ir šiais metais matėme, kaip išpopuliarėjo populistų nuostatos. Taigi,
Mums labai svarbi yra ir Europos parlamento nuomonė ir tikrai tai yra sutartis, kurioje, į kurią buvo įdėta labai daug darbo ir tikrai labai yra naudinga abiems pusėms. Taigi, kodėlgi yra naudinga šis susitarimas? Savo teisinius įsipareigojimus mes jau įvykdėme šią savaitę, taigi visi teisiniai dalykai jau yra perkelti į mūsų šalies nacionalinę teisę. Netrukus pranešime Europos Sąjungai apie tai, jog mes visiškai įvykdėme įsipareigojimus iš savo pusės. Taigi, tai dar nėra oficialiai paskeltos žinios, tačiau galiu bent jau jūs tuo informuoti. Visų pirma, kodėlgi šis susitarimas apskritai yra svarbus? Na, akivaizdu, tai yra dėl darbo vietų kūrimo, dėl gerovės, abipusės gerovės kūrimo. Su Europos komisija dar prieš pradedant derybas mes atlikome tyrimą, kuris parodė, jog dvišalis, abipusis ekonominis augimas turėtų augti 23%, o tai atitiktų 26 milijardus eurų Europos Sąjungai. 99% tarifų bus panaikinti jau pačią pirmą sutarties įsigaliojimo dieną. Tai yra Europos Sąjungos įmonės neturės mokėti tarifo eksportuodamos savo produkciją į Kanadą. Šis susitarimas taip pat užtikrina didesnį judumą darbuotojams, užtikrina reguliacinį bendradarbiavimą, taip pat supaprastins muito procedūras. Tai yra administraciniai klausimai, kurie tuo pat metu yra taip pat labai svarbus, nes jie turi ir labai didelę kainą. Taigi, iš esmės, pats susitarimas užtikrins didesnį ekonominį augimą. Ir mes jau matėme iš ankstesnių panašių susitarimų, jog tai iš tiesų vyksta. Taip pat, tai ne vien tik laisvosios prekybos susitarimas. Susitarimas yra sudaromas tarp Europos Sąjungos ir Kanados. O kanadiečiai, ypač atsižvelgiant į pasaulį, kuriame daug neaiškumo, pasaulį, kuriame gyvename, mes abipusės suvokiame, jog mūsų vienyje bendros vertybės ir turime puoselėti jas. Aš manau, kad sitas susitarimas dar kartą patvirtina, jog mūsų sieja panašus valdymo verslo standartai ir šis susitarimas tik tai suartins tiek kanadiečius, tiek europiečius, ne tik verslininkus, bet ir šeimas abipus Atlanto. Mano nuomonė, kuomet kanadiečiai ir europiečiai susivienyje, nieko blogo iš to tiesiog negali atsitikti, viskas tik į gerą. Taigi mums, dar kartą noriu pabrėžti, yra labai svarbus susitarimas. Ir galiausiai šis susitarimas taip pat yra ir strategiškai svarbus. Tai ne šiaip prekybos susitarimas. Akivaizdu, kad išaugus Azijos rinkai pasaulio ekonomikos taisyklės keičiasi ir kyla daug klausimų, kaip tokia rinka gali vystytis ir tokių klausimų ateityje vis daugės. Tad mums tenka kelti klausimą, ar mes prisitaikysime be tų besikeičiančių taisyklių, ar prisidėsime prie taisyklių kūrimo. Mes esame įsipareigoję skaidrumui, pluralizmui, standartų taisyklių laikymuisi, teisių, pagarba teisėms. Ir aš manau, kad sitas susitarimas būtent ir padeda išlaikyti mūsų įsipareigojimą standartams įvairiuose sektoriuose srityse. Ir tai yra itin svarbi šios partnerystės dalis. Na ir galiausiai manau, kad sitas susitarimas yra taip pat pažangus laisvosios prekybos susitarimas. Tai yra daug ką pasakanti frazė. Aš manau, kad kol kas tokio analogo kaip sitas susitarimas niekur nėra. Žmonės kvestionuoja prekybos susitarimo naudą, jo vertę. Jie nori suvokti, ar tai reiškia ekonominį augimą ir gerovę keletui individų, ar vis dėlto daugeliui. Sitas susitarimas neleidžia sušvelninti įstatymų susijusių su
aplinkos apsaugos, užimtumo standartų palaikymu. Taigi šis susitarimas neragina sušvelninti standartų, priešingai juos išlaikyti, sustiprinti ir užtikrinti, kad tų standartų būtų laikomasi. Taip pat yra numatytas ir instrumentas skirtas spręsti tam tikrus ginčius. Tai šis instrumentas, aišku, turi būti dar patvirtintas visų ES valstybių narių, tačiau toks instrumentas egzistuoja ir jis tik padeda išlaikyti standartus. Mes norime pabrėžti, kad šis susitarimas tikrai nesiekia panaikinti demokratinių standartų, kuriuos mes puoselėjame. Taigi, dar kartą noriu pabrėžti, jog turime būti skaidrus, įtraukti į mūsų diskusijas ir kritikus. Mano valdžia man taip pat sako, jog turite, na, nebūtinai sutikti su kritikais, tačiau turite mokytis iš jų. Ir būtent tą mes ir darome, ir ypač kalbėdami su žmonėmis, nes ta jaunoji karta yra mūsų ateitis. Ir jeigu jie turi tam tikrų abejonių, mes turime su jais kalbėti. Ir aš manau, kad tą pačią nuomonę palaiko ir Briuselis. Turime aptarti įvairius konsultacinius mechanizmus ir labiau įtraukti visą pasaulį į šias diskusijas. Turime galvoti apie įvairius lūkesčius, kokių tik tais gali turėti žmonės. Taip pat reikia nepamiršti, kad prekybos susitarimai siekia nepakenkti mūsų sukurtiems standartams, bet išlaikyti juos ir turime tą pabrėžti. Ir būtent tai ir buvo padaryta SITOS susitarime. Na ir galiausiai turime kalbėti apie skaidres taisyklės, apie taisyklių laikymąsi ir užtikrinti, kad ta nauda, kurią sukurs šis susitarimas, kad ją būtų dalyjamasi su visais. Na ir galiausiai turiu pasakyti, jog turime užtikrinti, kad dėmesys SITO susitarimui nemažėtų. Tai yra tik tais paprasčiausias dokumentas, tačiau jeigu mes neužtikrinsime, kad verslininkai žinos apie jo teikiamą naudą ir naudosis juo, tokiu atveju mes neužtikrinsime atitinkamo šio susitarimo naudos. Mes turime užtikrinti, kad mūsų verslininkai žinotų apie šio susitarimo teikiamą naudą ir kokias galimybės jis sudaro. Ir aš tikiuosi, kad atsiras ir daugiau kanadiečių norinčių pasiekti ir šią rinką. Tad galiausiai turime užtikrinti, jog standartai būtų palaikomi ir kad visa tai galų gale turėtų tik tais naudos ir klestėjimo mūsų abiejų šalių visuomenėms. Ačiū. Daniel, so we... Labai ačiū, Danieliui, už puikią kalbą. Mes turime dvi susijaudinusias šalis, iš dešinės, man sėdi Kanada ir Lietuva, iš kairės Europos Sąjungos atstovai. Kalbant apie Kanados provincijas, būna, kad ne visos valstybės sutinka su esamais planais ir ketinimais, ir dėl to aš norėčiau dabar labai išgirsti jūsų nuomonę, kokie iššūkiai gali būti susiję su šiuo susitarimu. Ačiū labai, pirmininkė, viceministrė, ambasadorių, dalyviai, ponos ir ponai. Na, mano kalba, lietuvių kalba yra dar prastesnė negu ambasadorius, dėl to, jeigu jūs nieko prieš, aš taip pat kalbėsiu angliškai. Pirmiausia, komisijos narė Cecilia Malmström būtų labai džiaugusis galėdama dalyvauti, tačiau ji turėjo jau ankstesnių įsipareigojimų ir dėl to negalėjo atvykti pati ir pasiuntė dalyvauti mane. Tačiau
iš tikrųjų mes visuomet esame labai suinteresuoti šį klausimą aptarti tiek su valstybėmis narėmis, vyriausybėmis, tiek su paprastais žmonėmis. Mes turime kalbėti su žmonėmis, su visuomene, ne vien tik su mūsų draugais ir su mūsų rėmėjais, o ypač turime kalbėti su tais, kurie kritiškai nusiteikia CETA susitarimo atžvilgiu. Tačiau taip jau yra, kai kalbate po ambasadoriaus ir viceministro, paprastai galite dėti varnelės, kad apie tai buvo kalbėta, apie tai taip pat. Tačiau yra ir privalumas, jūs galite pakomentuoti daugelį dalykų, kurie jau buvo pasakyti. CETA yra 7 sunkaus, intensyvaus darbo rezultatas. Ir 7 metai gan sunkių derybų ir taip pat papildomo darbo siekiant, kad šį susitarimą ratifikuotų Europos parlamentas. Ir aš manau, kad dar mes turėsime padaryti daug sudėtingo darbo siekiant, kad jį ratifikuotų visi nacionaliniai parlamentai. Tačiau mes labai laukiame rezultato, kadangi tai duoda mums galimybę vėl ir vėl bendrauti su Europos Sąjungos piliečiais šiuo klausimu. Žvelgiant į tai, kas jau buvo paminėta, ką pasakė pirmininkaujantis ir komiteto pirmininkas, šis susitarimas yra labai svarbus mažoms ir vidutinėms įmonėms. Manau, kad tai yra nepaprastai svarbu. Dažnai mes girdime, kad CETA duos naudos tik didžiulėms kompanijoms. Daug Kanados didelių įmonių turi savo filialus Europos valstybėse, jos turi savo teisės departamentus, žino, kaip reikia dirbti su abiejomis rinkomis, taip pat turi nemažai patirties dirbant viešųjų pirkimų srityje. Ir jeigu Kanados įmonė turi savo filialą Europos šalyje, ji jau gali dalyvauti įvairiuose viešuosiuose konkursuose. Dėl to reikia sakyti, kad CETA turės didžiausią naudą mažoms ir vidutinėms įmonėms, kurios tokios galimybės anksčiau neturėjo. Ir vėlgi galima kalbėti daug apie tarifus, kurie būdavo taikomi importui ir kitus dalykus. Ką paminėjo viceministras, manau, kad tai yra labai svarbu, kalbant apie rinkos diversifikavimą. Kai viceministras paminėjo, kad neseniai Lietuvos eksportas į Rusiją sumažėjo 40%, manau, kad labai svarbu tokiu atveju ieškoti alternatyvių rinkų. Ir manau, kad Kanada šiuo atveju iš tikrųjų yra didžiulė rinka, didžiulis potencialas. Ir ką ambasadorius ką tik paminėjo, mes turime, tai yra rinka, kur mes iš tikrųjų žinome, kokios taisyklės ten galioja. Jau nereikia turbūt minėti tokių dalykų apie verslo stabilumą ir kitus svarbius aspektus. Ir taip pat, atsiliepiant į tai, ką pasakė viceministras, Pietų Korėja susitarimas buvo labai naudingas. Manau, kad daugeliu piliečių yra sunku suprasti visokias studijas, kurios buvo atliktos, ką CETA gali duoti ir ko ji negali duoti. Tačiau kaip ten bebūtų, CETA bus pozityvus dalykas, nepaisant to, kaip ji yra įvertinta įvairiose studijose. Įdomu pasižiūrėti į prekybos susitarimus, kurie jau įsigaliojo ir kokią naudą jie davė. Kalbant apie Pietų Korėją, tai yra geras pavyzdys, kur Europa iš tikrųjų po susitarimo įsigaliojimo labai
padidino savo eksportą. O SETA yra dar perspektyvesnis susitarimas, negu buvo susitarimas su Pietų Korėja. Viceministras taip pat paminėjo apie didžiulį darbo vietų skaičių susijusi su eksportu. Kuomet Kanada padidina savo eksportą 1 milijardų dolerių, sukūriama papildoma 14 tūkstančių darbo vietų. Tai įsivaizduokite, kokį potencialą turi šis susitarimas. Jau šiandieną Lietuva turi 150 įmonių, kurios eksportuoja į Kanadą. Ir man iš tikrųjų būtų labai įdomu, ką jos galėtų pasakyti. Turbūt jos susiduria su tam tikromis problemomis ir todėl negali eksportuoti daugiau, arba yra įmonių, kurios labai norėtų eksportuoti, tačiau atsiranda tam tikrų kliūčių. Ir dėl to man labai įdomu, ką mes galėsime pasakyti, ką tos visos įmonės galės pasakyti po 1, 2, 3 metų apie tai, kaip pasikeitė jų galimybės, ar padidėjo jų eksportas į Kanadą įsigaliojus CETA, ką jos galvoja apie Kanados rinką. Iš tikrųjų labai svarbu, kad mes toliau galėtume palaikyti ryšį ir žinoti šių įmonių nuomonę. Žvelgiant vėlgi į tai, ką pasakė ambasadorius Costello, keletas dalykų buvo labai įdomus ir įdomu pasižiūrėti į tai, kodėl europiečiai norėjo tokio susitarimo, kaip pasakė ambasadorius. Kanada, kalbant apie susitarimą su Europos Sąjunga, yra mažesnioji partnerė. Tačiau kai bet kuri valstybė narė žvelgia į Kanadą, ji atrodo labai didelė partnerė. Tačiau kalbant apie valstybę, kuri turi 500 milijonų. Europą, kuri turi 500 milijonų vartotojų, įsivaizduokime, kokią naudą gali atverti Kanados rinką. Taip pat norėčiau pabrėžti, ir tai buvo aišku derybų metu, standartai dėl CETA tikrai nemažės. Tai nuolat pabrėžia mūsų komisarė Cecilia Malmström. Mūsų standartai yra taip pat, Kanados standartai taip pat yra pakankamai aukšti. Susitarime yra numatytos garantijos, numatyti bendri teisiniai instrumentai. Ir CETA yra pats perspektyviausias, progresyviausias susitarimas, koks kada nors buvo, dėl kokio kada nors buvo derėtasi. Ir diskusijos Europos parlamente mes tikrai sulaukėme nemažo palaikymo. Kaip jūs visi žinote, CETA bus pradėta laikinai taikyti jau artimiausioje ateityje ir mes netrukus galėsime matyti tam tikrus rezultatus. Viena dalis, kuri nebus laikinai taikoma, yra susijusi su investicijų teismu. Ji galės įsigalioti tik tai tuomet, kada ją ratifikuos nacionaliniai parlamentai. Ir yra sunku pasakyti, manau, tie kritikai, tie rėmėjai čia turi problemą, kadangi mes negalime pasakyti, kaip ji iš tikrųjų veiks praktikoje ir kaip
kas gali nepavykti. Kol kas mes neturime kažkokių pavyzdžių. Ir taip norėčiau pabaigti tais pačiais žodžiais, kaip ir ambasadorius Castello, dabar yra laikas propaguoti CETA, skatinti, taip pat naudoti jos privalumus, parodyti, kokius privalumus įteikia. Aš taip pat galiu patvirtinti, kad dangus nenugrius dėl CETA, tačiau mes galime tai įrodyti tik pradėję taikyti šį susitarimą. Ir aš taip pat sutinku, kad su Kanada mes turime daugybę bendrų vertybių, mūsų piliečiai turi daugybę kontaktų, mes esame geri partneriai daugelės ryčių ir Švedijos komisarės vardu galiu pasakyti, kad čia mes nekalbame apie ledo rytulį. Labai ačiū Kristianai. Kaip jau buvo paminėta keletą kartų, tai yra tiesiog dokumentas, dokumentų rinkinys ir jau toliau viskas priklausys nuo įmonių atsiliepimų, ypač mažųjų ir vidutinio dydžio įmonių atsiliepimų tiek Kanadoje, tiek Europoje. Ir dabar bus labai įdomu paklausyti pono Dan Kelly, kuris yra Kanados nepriklausomo verslo federacijos pirmininkas įžvalgų. Use this? Yes. Okay. Fantastic. Thank you so much, and it is. Dėkoju. Na, o aš pratęsiu taip pat anglų kalbą. Kaip ir anksčiau kalbėjusiai, nenoriu apsikvailinti kalbėdamas kitą kalbą. Taigi džiaugiuosi galėdamas dalyvauti šiame renginyje. Aš atstovauju Kanados nepriklausomo verslo federaciją, o mes savo ruoštą atstovaujame smulkų ir vidutinį verslą. Mūsų visi nariai yra privatus verslai, didžioji dauguma jų turi nuo 10 iki 50 darbuotojų, tai ganėtinai nedidelės įmonės Kanadoje. Mes taip pat bendradarbiaujame su vyriausybėmis, mes esame nepartinė organizacija, siekianti užtikrinti, kad smulkaus ir vidutinio verslo klausimai atsidurtų vyriausybės darbotvarkėje. Mūsų nariai yra štai taip pasiskirstę po visą šalį, o noriu pabrėžti, jog iššūkiai, kurie kyla čia Lietuvos smulkiam ir vidutiniam verslui Kanadai, taip pat yra žinomi. Visų pirma, mūsų smulkiam ir vidutiniam verslui taip pat yra sunku užtikrinti, kad jų produkcija šalyje būtų įsigyjama tokiu pat tempu, kaip ir jie norėtų. Taip pat kitos problemos, kurias būtų galima įvardinti, tai yra nepakankamos apyvartinės lėšos, nekvalifikuotos darbo jėgos trūkumas. Kuomet pasižiūrime į įmonės pagal darbuotojų skaičių, aš suprantu, kad Europoje, kaip ir Kanadoje, smulkus ir vidutinis verslas dominuoja, tačiau du trečdaliai darbdavių neįdarbina jokių darbuotojų. Vis dėlto absoliučiai didžioji dauguma mūsų įmonių yra smulkus arba vidutinis verslas ir tai yra išties, lyginant mūsų šalies dydį, yra išties labai didelis skaičius kaip mūsų šaliai. Žvelgiant į prekybos susitarimus iš smulkaus ir vidutinio verslo perspektyvos, džiugu paminėti, jog visi mūsų verslininkai remia Kanados ir ES laisvosios prekybos susitarimą. Na, mums labai sunku užtikrinti, kad mūsų provincijų vietos valdžia palaikytų centrinės valdžios idėjas, tačiau mums tą pavyko padaryti sitos atžvilgiu. Mūsų ambasadorius taip pat neseniai jau minėjo, kad
kanadiečių smulkus ir vidutinis verslas šiuo metu yra susirūpinęs dėl to, kas vyksta šiuo metu Jungtinėse Amerikos valstijose, prezidento Trumpo komentarai, taip pat prasti atsiliepimai apie laisvosios prekybos susitarimus verčia sunerimti kanadiečius. Ir tai pakenkia tokiam svarbiam susitarimui kaip CETA. Taip pat šiuo metu gan griežtai atsiliepiama apie Šiaurės Amerikos laisvosios prekybos susitarimo, tai taip pat turi įtakos ir CETA susitarimui ir nuomonėms apie jį. 25% Kanados eksporto yra iš smulkaus ir vidutinio Kanados verslo. Tačiau kaipgi mūsų smulkusis vidutinės verslas atrodo CETA susitarime? Mes savo smulkioms ir vidutinėms įmonėms vis primename, kad šiuo metu mūsų prieiga prie mūsų rinkos yra geresnė negu kada buvo anksčiau. Šiuo metu yra itin lengva pasinaudoti ir viešųjų pirkimų rinka. Taigi šiame žemyne atsivėrusi 500 milijonų vartotojų rinka mums taip pat būtų labai naudinga. Kaip ir ambasadorius bei Europos komisijos atstovas minėjo, vyriausybėms yra svarbu dalyvauti laisvosios prekybos susitarimuose. Mūsų federacijoje 50% narių importuoja iš kitų šalių ir 21% jų eksportuoja į užsienio šalis. Na, čia galbūt bus sunku įžiūrėti, tačiau kaip galite suprasti, Jungtinės Amerikos valstijos mums yra didžiausia eksporto importo partnerė. Taip pat kita didelė rinka yra Europos Sąjunga, tačiau taip pat svarbu pabrėžti ir tai, jog į Europos Sąjungą yra ne tik parduodamas prekės, bet taip pat ir yra perkama iš Europos Sąjungos. Tad gerinant prieigą prie rinkos, kanadiečiams bus išties be galo naudinga. Atsimenu, savo nariams mes uždavėme klausimą, jeigu jūs neprekiaujate su Europos Sąjunga, kodėl to nedarote. Ir daugelis jų minėjo, kad vien dėl to, kad jų prekės yra neeksportuotinos. Na, aš bandžiau pajokauti, kad galbūt sauso valymo įmonė, ko gero, nelabai galėtų pretenduoti dalyvauti šiame tarptautinės prekybos procese, bet vienas iš tokių verslininkų vis dėlto atsiliepė ir sakė, na, mane visai domintų dalyvauti tokioje prekyboje tarptautiniu mastu. Taip pasirodo yra todėl, kad šis verslininkas taip pat importavo įvairius chemikalus reikalingus sausam valymui iš užsienio šalių. Taigi, jeigu mes sugebėtume užtikrinti net ir tokių verslininkų galimybės geriau konkuruoti, tai be abejo bus naudinga Kanadai apskritai. Kaipgi mūsų nariai sužino apie galimybę prekiauti su užsienio šalimis? Daugelis jų, kaip žinia, sugebėjo tą padaryti turėdami gerus verslo kontaktus. 16% jų teigia, jog su jais susisiekė prekybininkai arba pirkėjai iš Europos Sąjungos. Taip pat pastebėtina, jog nedaugelis mūsų verslininkų dalyvavo prekybos misijose Europos Sąjungoje. Kuomet mes savo narių klausimą ar planuoja jie padidinti prekių ir paslaugų perkamų ir parduodamų Europos Sąjungoje kiekį per kitus 3 metus, absoliuti dauguma jų pasakė taip, nors nemažai jų atsakė ir dar nežinantis.
Na, mes, tiesą pasakius, šį tyrimą atlikome 2011 metais ir aš įtariu, kad dabar po to, kai apie Šiaurės Amerikos laisvosios prekybos susitarimą yra atsiliepama vis griežčiau Jungtinės Amerikos valstijose, aš manau, kad štai jų nuomonė galėtų jau keistis. Ir kitas dalykas, kurį dar norėčiau pabaigoje paminėti, aš čia neperėsiu per visas savo skaidres, tai yra, aš manau, kad mes jau priartėjome prie pabaigos, kuomet mūsų vyriausybės turi užbaigti darbus iš savo pusės. Ir aš manau, kad vyriausybės abipus Atlanto yra patenkintos pasiektais rezultatais. Tačiau svarbu deglą nešti ir toliau, tai yra, kad informacija apie šį susitarimą ir jo teikiamą naudą būtų toliau viešinama. Ir čia jau, manau, darbas turėtų tekti privačiajam sektoriui. Norėdami užtikrinti, kad šis susitarimas taptų pažangiu susitarimu, kuris teiktų naudos visiems, o ne tik tais didelėms įmonėms, mes turime užtikrinti, kad smulkus ir vidutinis verslas abipus Atlanto atrastų abipusius ryšius, kontaktus. Tačiau visa šį susitarimas turės naudos tik tais tuomet, jeigu smulkus ir vidutinis verslas, apskritai privatus verslas, toliau perims estafetę ir viešins CETO susitarimo naudą. Ir bet kokia atveju, aš manau, kad šis susitarimas turės abipusios naudos smulkiam ir vidutiniam verslui abipus Atlanto. Ačiū. Thank you very much, Dan. Labai ačiū, Danui Keliui. Kaip aš įsivaizduoju, mažos ir vidutinės įmonės yra pasirengusios priimti dideliems kiekiams Kanados produkcijos, o dabar galbūt paklausykime Vidmanto Janulevičiaus. Labas rytas visi, malonu dalyvauti šiame renginyje, ponai ambasadoriai, kolegos. Iš tikrųjų, man didelė garbė, kad mes šiandieną pagaliau galime kalbėti apie CETA susitarimą. Lietuvos pramoninkų konfederacija yra organizacija atstovaujanti 95% visų pramonės įmonių Lietuvoje. Ir mūsų šalyje, kuri eksportuoja iš tikrųjų labai daug, mums šis susitarimas ir Kanados rinkos didesnis atverimas yra nepaprastai svarbus. Mes labai tikimės rasti naujų rinkų ir mūsų konfederacija nuo vasario 25 dienos, kuomet mes nusintėme laišką savo vyriausybei, išreikšdami savo pritarimą CETA susitarimui ir labai tikiuosi, kad mūsų parlamentas artimiausioje ateityje ratifikuos šį susitarimą. Mes tai rekomendavome savo kreipimėsi, kadangi matome labai daug naudos savo verslo įmonėms, kadangi nebeliks muitų tarifų ir Lietuvos verslas patirs įvairią pusę pozityvę naudą. Mes būsime dar mažiau priklausomi nuo Rusijos rinkos, kuri praeityje iš tikrųjų mums buvo nepaprastai svarbi. Ir ieškant naujų rinkų, naujų verslo partnerių, prekybos partnerių, aš turiu omenyje Lietuvos įmonės, ryšius su įvairių Europos valstybių rinkomis ir Amerikos rinkomis. Galbūt mes pakeisime savo planuojamą verslo kelionę šių metų rudenį į Ameriką, būtent kelionę į Kanadą. Labai daug kas jau buvo paminėta, labai daug skaičių buvo paminėta ir kartoti turbūt labai nereikėtų. Tiesiog žvelgiant iš Lietuvos pramonininkų perspektyvos, mūsų įmonės jau
eksportuoja į Kanadą ir mes šio susitarimo dėka ketiname taupyti 1 milijoną eurų muito mokesčių. Ir kas yra labai svarbu dar mūsų pramonininkams, yra sertifikatai. 99% iš sertifikatų bus patvirtinta Kanadoje įsigaliojus susitarimui, tai yra nepaprastai reikšminga. Ir galiu pasakyti, kad dėl sertifikatų mūsų įmonės būtent ir susiduria su didelėmis kliūtimis, kalbant apie eksportą į Jungtinės Amerikos valstijas. Susitarimas atvers dėlės galimybės mūsų sūrio gamintojams, kadangi CETOS dėka Europos Sąjungos gamintojams atsivers naujos galimybės. Bus pašalinti muito mokesčiai. Taip pat mūsų elektronikos gamintojai, kur susidurdavome su 25% tarifais, dabar jų nebeliks, dėl to mes labai džiaugiamės. Ir žinoma, labai sunku pridėti kažką naujo, tačiau mes tuo labai džiaugiamės. Ir mes tikimės, kad šio susitarimo įsigaliojimas paskatins ir TTIP susitarimo įsigaliojimą. Ir galiu apskritai pasakyti, kad mes labai džiaugiamės tikėdamiesi atverti naują puslapį savo istorijoje, kalbant apie prekybą su Kanada. Ypač turiu omenyje mažas vidutinės įmonės ir man iš tikrųjų labai džiugu, kad jos turės tokias geras galimybės. Labai ačiū jums už jūsų įžvalgas, už visas jūsų pastangas. Ir tikiu, kad ne tik Lietuva, bet ir kitos ES valstybės šio susitarimo dėka pajaus labai didelę naudą. Ačiū Vidmantui. Ir gal prieš klausimus aš norėčiau paklausti tokio provokacinio klausimo. O tada jau pasiūlysime klausti mūsų dalyviams, jeigu jūs nieko prieš. Taigi pradėkime nuo Kristijan. Labai bendro pobūdžio klausimas. Jungtinės Amerikos valstijos laikosi tokios labiau apsauginio pobūdžio politikos. Ar jūs matote, kad Europos Sąjunga gali dabar sukelti tam tikrą riziką pasauliniam lyderiui, pasauliniam prekybos lyderiui? Ar vis dėlto galima žiūrėti tam tikrų iššūkių jungtinėms valstijoms, turint omenyje kitus susitarimus, sakykime, su Japonija, ar Jungtinės Amerikos valstijos išsaugos savo pozicijas? Ačiū labai už klausimą. Na, iš tikrųjų, aš manau, kad visų pirma, Europos Sąjunga turi savo prekybos darbotvarkę. Ir Jungtinės Amerikos valstijos vaidino nepaprastai svarbų vaidmenį derybos dėl transatlantinio susitarimo šiuo metu yra įšaldytos, sustojusios, jeigu galima tai pasakyti, tačiau
mes turime kitų derybų, su kuriomis, kurios šiuo metu vyksta. Europos Sąjunga Japonija yra, Japonija yra labai svarbi partnerė ir manau, kad yra gera galimybė pasiekti politinį susitarimą dar šiais metais. Didžiulė rinka Europos Sąjungai. Toliau Makosuo, Brazilija, Argentina, Urugvajus ir Paragvajus. Vėlgi, mes jau esame nemažai pasistumėję derybose. Tai yra labai įdomi, svarbi rinka. Ir jeigu mes pirmieji pateksime į šias rinkas, privalumai, ypač turint omenyje Braziliją, kuri turi daug saugiklių, bus tikrai nepaprastai svarbus rezultatas. Ir toliau Europos Sąjunga Meksika. Neseniai derybos paspartėjo. Tai vėlgi labai svarbi sutartis, tačiau Meksika turi kaimynę Jungtinės Amerikos valstijas, kas yra labai svarbus veiksnys. Na, galiu pasakyti, kad Europos Sąjunga šiuo metu veda derybas su keletu labai svarbių potencialių partnerių ir žinoma mūsų ryšiai su Jungtinėmis Amerikos valstijomis yra nepaprastai reikšmingos. Ir mes ketiname artimiausių metų susitikti su ambasadoriumi Lighthall. Prezidentas Trumpas yra pateikęs keletą naujų prioritetų ir vienas iš jų yra naftos susitarimo peržiūrėjimas. Mes ketiname tai aptarti su ambasadoriumi artimiausiu metu. Kaip pasakė komisijos narys, mes labai pozityviai nusiteikę dėl transatlantinės ekonominės darbotvarkės ir žinoma, mes nenusigręšime nuo šio kurso ir žinoma, esame suinteresuoti, kad TTIP neliktų įšaldyta ilgą laiką. Jūs paminėjote prekybos susitarimų ratifikavimo procesą. Manau, kad mes turime atidžiai išanalizuoti Europos Teisingumo Teismo sprendimą dėl Europos Sąjungos Singapūro susitarimo. Atidžiai pasižiūrėti į Europos Sąjungos kompetencijas ir į atskirų valstybių narių kompetencijas. Čia aktyviai dirba mūsų teisininkai ir aišku, procesas nėra toks greitas, kaip norėtųsi. Kadangi kalbant apie Europos Teisingumo Teismo sprendimus, paprastai viskas yra ne taip paprasta. Ypač kalbant apie kompetencijas investicijų portfelis ir panašus dalykai, visą tai reikia labai atsargiai pasižiūrėti ir pagalvoti, ką tai gali reikšti ateities susitarimams, tačiau šiandieną dar sunku kažką labai konkretaus pasakyti ir padaryti išvadas.
Taigi mes esame, manau, geroje pozicijoje, gerose pozicijose, derybinėse pozicijose. Manau, kad Europos Sąjunga yra laikom, yra stabili partnerė. Mes taip pat turime dar Australiją, Naują Zelandiją. Turbūt jūs turite Lietuvos diasporos, kurio gyvenančios tose šalyse. Ir manau, kad dar iki vasaros mes galėsime pradėti kalbą apie mūsų susitarimą su Čile. Tai tiek. Thank you very much. Now I would like a Dėkoju, dabar turiu panašų provokuojantį klausimą ir Danieliui. Kanada su Europos Sąjunga šiuo metu turi dvigubą neigiamą balansą. Prekybos balansą. Ir jis toks gali išlikti ir ateityje. Tad norėčiau paklausti, kaip jūs planuojate šį balansą pakeisti ir kiek šis balansas jums yra svarbus. Ir atsižvelgiant į tą neigiamą balansą, kokias kitas galimybės Kanadai jūs išvelgiate, galimybės kylančias iš šio susitarimo. Ir panašus klausimas tai yra, galbūt Kanada galės tapti lyderę, kalbant apie laisvosios prekybos susitarimus. I guess, you know, I think Dan Kelly said it. Na, manau, Denas Kelly geriausiai atsakė į tai. Mes norime, kad mūsų smulkusis ir vidutinis verslas turėtų daugiau galimybių eksportuoti. Mes esame šalis, kuri yra kupina puikių idėjų ir mes norime pasinaudoti tuo. Tai yra užtikrinti galimybę toms idėjams plėstis. Tačiau tam mums reikalingi partneriai. Ir įvertinant įvairius sektorius, atsinaujinančiai energiją, inovacijos, judėjimas žaliosios, švarios ekonomikos link. Tad, ko mes tikimės, tai yra, kad šis susitarimas tikrai turės tik naudos mūsų verslininkams. Tačiau svarbu įvertinti ir liberalizuotos prekybos vertę tinkamai. Vienas iš mano iš ankstesnių ambasadorių sakė, jog kanadiečiai būtų linkę atvykti į Europą, įsikurti čia ir galiausiai tapti europiečiais. Na, daugelis kanadiečių jaučiasi atvykę į Europą taip, tarsi būtų grįžę namo. Ir todėl investicijų duomenis mums kartais būna netgi ir svarbesni negu su prekyba susiję duomenis. Tad vėlgi tenka grįžti prie to, jog svarbu užtikrinti, kad mūsų standartai būtų išlaikomi ir kad mes turėtume galimybę prekiauti ir su stambesniais partneriais. Mes juk esame jūsų Europos Sąjungos smulkesnis partneris, tačiau mes turime tinkamų žinių ir tai mums sudaro daugiau galimybių rasti gerą partnerį. Bet kokiu atveju visų svarbiausia yra partnerystė ir mes norime būti kiek galima arčiau Europos. Mes norime užtikrinti atviras visuomenės liberaliųjų normų laikymasi. Ir tai neatsitiktinai nutiko tai, jog būtent tokie standartai labiausiai yra palaikomi Europos Sąjungoje. Nes stabilumas, kuris matomas Europoje, yra itin svarbus ir mūsų saugumui. Jis turi poveikio ir mūsų saugumui. Jūs turite gebėjimų puoselėti demokratinės vertybės, demokratinį vystymąsi ir tai daro poveikį ir mums. Taip yra ne todėl, kad mūsų šalyje taip pat yra gausų europiečių, kurie atsikraustė čia, įsikūrė čia. Taip yra todėl, kad apskritai mes palaikome taip pat tas pačias vertybės, kurias palaiko ir čia Europoje.
Tai rodoma ir mūsų dalyvavimu įvairiose saugumo ir gynybos misijose, mūsų darbas palaikant dialogą su Libija ir kitur, taip pat siekiant integruoti pabėgėlius, mūsų darbas klimato kaitos darbo tvarkės atžvilgių ir taip toliau. Žodžiu, bet kokiu atveju svarbiausia yra partnerystė. Tad toks susitarimas kaip CETA mums yra tik tais galimybė dar labiau suartėti ir puoselėti mūsų bendras vertybės bei puoselėti atviras visuomenės ir kurti atviras rinkas. Mes esame rinka pilna įvairių idėjų ir pažvelgus čia, mes matome, kad žmonės tą tikrai labai vertintų. Taigi, CETA susitarimas tai yra ne vien tik laisvosios prekybos susitarimas. Tai yra susitarimas, kuris skatina standartų kūrimą, tokių standartų, kuriuos būtų priverstas laikytis ir visas likęs pasaulis. Na, dėkoju už jūsų atsakymą, taigi tai yra taip pat labai svarbu pabrėžti, kad šis susitarimas yra susijęs ir su investicijų užtikrinimu ir tikimės, kad susitarimas leis mums pritraukti ir didesnių investicijų į šį regioną ateityje. Na, o dabar norėčiau paklausti Albino apie šio susitarimo svarbą, kalbant apie galimybes perkelti mūsų eksportus iš Rusijos į kitas rinkas. Ir kokių pastangų bus imtasi, kad būtų raginami mūsų verslininkai pasiekti Kanados rinką. Dėkoju, manau, tikrai geras klausimas. Taigi, rinkų diversifikacija yra išties labai svarbus klausimas ir Kanada čia vaidina labai svarbų vaidmenį. Kanados BVP yra daugmaž panašus į Rusijos. Kanados perkamoji galia Kanados rinkoje yra ganėtinai didelė. Tad manau, pirmiausia, ką mes darysime, tai na, visų pirma, reikia ratifikuoti susitarimą ir parodyti, jog mes esame įsipareigoję laisvai prekybai, ypač atsižvelgiant į šiuos sudėtingus laikus visame pasaulyje. Ir kitas dalykas, ką mes kasdien darome, tai yra bendraujame su mūsų verslininkais, teikiame jiems informaciją. Na, o atsiradus didesniam norui, ar tai yra paklausai Lietuvos rinkoje arba atvirkščiai Kanados verslininkų bendruomenėje apsilankyti Lietuvoje, mes prisidėsime prie to, kad būtų organizuojamos tokios verslo misijos. Aš manau, kad mes jau parodėme, jog laisvosios prekybos susitarimas su Korėja tikrai buvo naudingas ir kad svarbiausia yra užtikrinti, kad būtų palaikomi glaudus ryšiai, kontaktai tarp verslininkų. Tačiau tai turi būti daroma ne tik įsigaliojus sutarčiai, bet dar ir derybų procese. Būtent todėl mūsų bendruomenė yra tokia įsipareigojusi pasiekti galutinio sutarties ratifikavimu. Tai ir yra mūsų privalumas. Mūsų verslininkai turi tiesioginių kontaktų su kanadiečiais ir mūsų verslininkai suvokia, jog mūsų eksporto tendencijas gali pakeisti Kanados rinkos atvėrimas. Dėkojame. Tikime, kad ši žinia pasieks ir mūsų smulkiuosius ir vidutinius verslininkus tiek čia, tiek Kanadoje. Ir jie bus aktyvus plėtodami eksporto rinkas. Can the audience also have a possibility to ask a question as well? Well, yes, I have mentioned that I will try to have some provocative questions to the panelists, and then you will have 45 minutes left for the discussion. Is that okay? Atleiskite, aš tiesiog norėjau pranešti mūsų auditorijai, kad jie taip pat turės galimybę dalyvauti diskusijoje. Taigi, konkrečiai,
Kalbant apie Baltijos regioną, Vidurio Europą, kaip kanadiečiai vertina konkrečiai galimybės iš konkrečiai šios rinkos dalies? Galbūt jūs mūsų baiminatės? Na, labai aišku yra viena. Prekybos susitarimai turi tiek tų, kurie laimi iš jų, tiek tų, kurie pralaimi iš jų. Yra tokių verslininkų, kurie tik atsilieka nuo kitų, kuomet yra sudaromas laisvosios prekybos susitarimas, ypač tokiose šalyse, kuriuose yra tam tikros taisyklės, konkurencinės taisyklės. Sudarydami bet kokius prekybos ar tarptautinės sutartis, ar netgi sutartis, prekybos sutartis tarp mūsų provincijų, mes siekiame užtikrinti, kad už kiekvieną kažko netekusią įmonę mes užtikriname, kad yra bent 5 įmonės, kurios turės naudos iš tokio susitarimo. Tai yra toks bendras principas, kurio mes laikomės. Taigi, be jokios abejonės, visa Europos Sąjunga, jos rinka ar konkrečiai Baltijos valstybių regionas, kad kažkuriame iš šitų regionų gali atsirasti tokia įmonė, kuri gali kažką prarasti pasirašiusi susitarimą. Tačiau bendrai vertinant susitarimo naudą, tokių kanadiečių įmonių, kurie tik išloš iš to susitarimo, bet kokie atveju bus gerokai daugiau. Tad turime įvertinti būtent tai ir atsižvelginti tai, ką minėjo ir ambasadorius apie partnerystės. Reikia pabrėžti, kad smulkusis ir vidutinis verslas, jiems yra svarbus tiesioginis ryšys su smulkiu ir vidutiniu verslu čia Europoje. Taigi, galbūt verslininkas iš Centrinės Kanados gali turėti kontaktų su verslininkais iš Lietuvos ar netgi kažkur iš Azijos ir kartu siekia vystyti bendrą produktą. Tokie atvejai vyksta, pasitaiko vis dažniau, tad tie barjerai, kurie šiuo metu egzistuoja, neturėtų stabdyti tokio verslo plėtrai. Ir mažajam, smulkiajam verslui tokių galimybių turėtų atsiverti tik tais daugiau pasirašius tokį susitarimą. Ir aš manau, kad jau per ilgai mes daug galimybių siekiame sukurti stambiems verslininkams. Juk jie gali ir patys rasti būdų, kaip pasiekti įvairias rinkas. Aš nenoriu pasakyti, kad reikia sukurti daugiau barjerų tokioms įmonėms. Tačiau, bet kokiu atveju, mes turime daugiausiai dėmesio skirti per šį susitarimą smulkiajam arba mikro mažajam verslui. Ir šis susitarimas tikrai sukuria labai daug potencialų. Gal galėtumėte pasakyti, ką pirmiausia aplankysite, Jungtinės Amerikos valstijas ar Kanadą, ponė Janulevičiau? Na, kol kas tikrai panašu į tai, kad galime apsilankyti vis dėlto Kanadoje. Na ir tiesiog keletas papildomų dalykų dar priduriant prie to, ką minėjo mūsų svečiai iš Kanados. Aš manau, kad Azijoje yra išties daug sudėtingų valstybių, jose galioja skirtingos taisyklės ir Europos Sąjungoje ir Kanadoje tuos standartus mes panašiau suvokiame, mūsų požiūris į tuos standartus yra panašesnis. Tad Kanada mums sudaro tik tais galimybę stiprinti mūsų ekonomikas, didinti ekonominį augimą. Kalbėtas neįsijungęs mikrofono. Aš norėčiau paklausti, kodėl už jūsų stalo nėra ne vienos moters,
kodėl į šitą diskusiją nepakviesta pilietinių organizacijų atstovai ir kodėl diskusija prasideda tik dabar, kai jau siunčiami signalai, greičiausiai iš užsienio reikalų komiteto Seimo, nors sunku pasakyti, bet paskelbta įtakingame politinėme leidinėje Politiko, kuris paprastai neklysta, kad Lietuva rengiasi balsuoti dėl CETOS jau vasarą. Just for the record, we are an NGO. Tiesiog norėčiau informuoti, kad mes esame nevyriausybinė organizacija. Okay, ačiū už klausimą. Na, aš visą laiką šiaip jau vadovauju kurį laiką Lietuvos prekybos politikai ir visą laiką sulaukdavau tik komplimentų, kad mano komandoje visada dominavo moterys. Ir būtent dėl to Lietuvos prekybos politikos komanda Briuselyje buvo laikoma ne tik tai viena inteligentiškiausių, bet ir viena pajėgiausių, matančių kiekvieną detalę. Ir todėl, na, komplimentų mes iš tos pačios Europos komisijos sulaukiam pakankamai daug dėl mūsų profesionalumo, dėl mūsų gebėjimo greitai reaguoti ir konstruktyviai dirbti. Dabar diskusija dėl prekybos sutarčių Lietuvoje. Tradicija yra labai paprasta. Pilietinė visuomenė niekada šitoje valstybėje, ir aš jau 20 metų su tą prekybą dirbu, niekada nesidomėjo sutartimis. Ir dabar yra iš tikrųjų labai sveikintinas dalykas, kad atsiranda bent keli žmonės, kurie domisi prekybą, bando pareikšti savo nuomonę ir mes tikrai esam pakankamai atviri klausytis jų nuomonės. Tuo pačiu nepamirškime, kad valstybė turi gyventi, į biudžetą turi suplaukti kažkokie pinigai, reiškia verslas turi uždirbti, verslas turi kurti darbo vietas, mokėti mokesčius. Ir prekybos sutartys, dėl kurių mes deramės, daro būtent tai, padeda mūsų verslui. Maža to, kiekvieną sutartį besiderant yra galimybė apsaugoti pačius jautriausius ekonomikos sektorius. Ir jūs turbūt girdėjote, kad yra panaikinama 99% muitų, o ne 100%. Reiškia, 1% pačių jautriausių sektorių lieka apginti. Ir kiekvienoje sutartyje tiek Lietuva, tiek ir mūsų prekybiniai partneriai turi tų sektorių, kuriuos reikia apginti. Na, o dėl ratifikavimo, tai yra be abejo politinis sprendimas. Aš tikrai nesiimu spręsti už Seimą ir Seimas tą sprendimą priims. Bet mes, kaip užsienio reikalų ministerija ir atstovaujam vyriausybę šitam renginį, mes visiškai pritariam šitai sutarčiai, nematom jokių problemų, nematom jokio neigiamo poveikio, tik tai gera. Tai kodėl mes tada negalime rekomenduoti Seimui šitą sutartį ratifikuoti? O, tai mes tą ir darysim. Diskusija tik dabar prasideda. Kol kas dar nėra pateikta, aš atsiprašau, bet kol kas dar nėra pateikta ratifikavimui dokumentai, tai mes diskusiją pradėjom iš anksto. Paprastai Seime diskusijos prasideda tuo met, kai yra projektai pateikiami, pritariama po pateikimo, tuo met yra organizuojami visuomenės svarstymai. Tai aš truputį jums paaiškinu, kadangi matau, kad neturite parlamentinės veiklos praktikos. Kitose šalyse jau seniai viskas vyksta. Konkrečiai galbūt tai jie matyt anksčiau pradėjo tą dokumentą svarstyti, bet tai aš nežinau, aš ne prancūzas, tai man sunku už prancūzus atsakyti. Ačiū labai. Mes turime kitą klausimą, prašau. Hello everybody, my name is... Sveiki visi, esu Deimantė Rimkutė, esu iš Lietuvos liberaliojo jaunimo. Kaip jaunimo organizacija mes palaikome CETA ir tikrai džiaugiamės, kad vyksta štai tokia diskusija ir galėdami dalyvauti joje. Ir aš turiu porą klausimų. Pirmas jų yra susijęs su jaunais asmenimis, jaunais žmonėmis, kokios naudos CETA turės jaunimui. Ir kitas klausimas.
Kitas klausimas yra susijęs su transatlantinė prekybos ir investicijų partnerystė. Tad klausimas yra toks, kodėl CETA buvo sėkmingas susitarimas, o susitarimas, partnerystės susitarimas su JAV nenusisekė. Thank you. That's a good question. Dėkoju, puikus klausimas ir dėkoju, kad dalyvaujate šioje diskusijoje. Aš, kadangi girdėjau Aidą savo ausyse, ko gero ir imsiuosi iniciatyvos atsakyti šį klausimą. Aš tikiuosi, kad viskas, ką mes darome, bus susijęs su darbo vietų kūrimu, su klestėjimo užtikrinimu ir visa tai yra be abejo susijęs su ateities karta. Ta karta, kuri perim šį darbą iš mūsų, kuri yra verta geresnio gyvenimo. Ir aš tikiuosi, kad visas šis susitarimas taip pat apima ir jaunąją kartą. Bet kokiu atveju, visos diskusijos, kurios vyksta dėl susitarimo, jos įtraukia ir pilietinę visuomenę, ir jaunuolius į šias diskusijas. Ir šią bendruomenę taip pat mes įtraukiame ir raginame ją dalyvauti stebėjime, kaip yra laikomasi standartų. Be abejo, visuomet galime veikti geriau ir užtikrinti, kad diskusija ir toliau tęstųsi. Na, o moterų klausimų, aš suprantu, kad čia ko gero galbūt kažkam kitam turėjo būti skirtas klausimas, tačiau Lietuva yra viena iš puikiausių moterų atstovaujamų šalių. Jovita tikrai yra puikiai savo darbą atliekanti moteris ir puikiai atstovaujusi šalį. To your first question, there's also... Atsakant į jūsų pirmą klausimą. Vienas konkretus dalykas, kuo būtų galima sudominti jaunąją kartą. Su pirma, CETA yra numatyta universiteto diplomų pripažinimo klausimas. Tad manau, šis klausimas būtų aktualus jaunimui. Tai yra procedūra, kuri padės palengvinti universitetų diplomų pripažinimą. Tai ko gero būtų aktualu jaunimui norinčiam išvykti toliau studijuoti į Kanadą. Ir dėl transatlantinės prekybos ir investicijų partnerystės su JAV, kodėlgi procesas sustojęs. Na, prekybos susitarimo procese būtina užtikrinti, kad abi pusės matytų naudą iš to susitarimo. Su Kanada tas procesas užtruko 7 metus. Tačiau taip pat reikia suprasti, kad yra tokių sričių, kuriuose reikia kažką paaukoti, kad gautum kažką kito. Ir bet kokiu atveju, sudarant bet kurį laisvosios prekybos susitarimą, reikia suvokti, kad negali tikėtis gauti visko. Reikės kažką paaukoti. Bet kokiu kitu atveju susitarimas negali būti įmanomas. Tad su CETA taip ir buvo. Nu, su transatlantinė prekybos ir investicijų partnerystė su JAV tokio taško dar nepasiekėme. Bet kokiu atveju su JAV derybos kol kas vyksta dar tik 3 metus, lyginant su susitarimu su Kanada. Tad dar sunku, ko gero, pasakyti galutinai, kuo pasibaigs susitarimas su JAV. Bet kokiu atveju, kuomet deramasi su partneriu, kuris, jeigu išdrįsiu pasakyti, yra gerokai didesnė rinka, didesnė ekonomika negu Kanada, derybos natūralu, kad vyks sunkiau. Tačiau derybos dėl susitarimo dar yra tik tais viena dalis. Kitas darbas, sekantis po to, bus susitarimo ratifikavimas, kuris turės įvykti tiek taryboje, tiek Europos parlamente, tiek ir nacionaliniuose parlamentuose. Tad svarbu užtikrinti, kad tos derybos būtų sėkmingos ir kad jos būtų sėkmingai vertinamos ratifikavimo procese.
Su CETA susitarimu buvo nuo pat pradžių matoma, jog bus naudos visoms pusėms, tad ratifikuoti, ko gero, bus jį lengviau. Na, galvojant apie šį susitarimą, ko gero, reikia pagalvoti ir apie smulkų ir vidutinį verslą ir galimybės jiems. Aš manau, kad šiame susitarime tikrai yra sudaryta daug galimybių jaunimui. Jeigu pažiūrėtume į tai, kas kuria smulkų į vidutinį verslą arba mikro įmonės, startuolius, tikrai pastebėsime, jog dauguma tokių verslininkų yra jaunimas. Tad bet kokiu atveju šis susitarimas tik tai remia jaunimą tiek Kanadoje, tiek Europos Sąjungoje. Be to, kad CETA numato galimybę pripažinti universitetų diplomus, taip pat reikia paminėti, jog CETA sudaro galimybę ir jaunimui keliauti. Kartais, juk persikėlus kitą pusę Atlanto, žmonės sukuria šeimas ir judėti abipus Atlanto tampa sunkiau, taigi vizų procedūrų supaprastinimas, taip pat universitetų diplomų pripažinimas, visos šios priemonės tik tais yra naudingos jaunimui. Be to, manau, sutiksite, kad kanadiečiai tikrai yra gerokai malonesni žmonės, taigi tikrai bus visiems tik tais didesnė paskata didinti judumą abipus Atlanto. Dėkoju. Mes atstovaujame Briuselį vakar, kaip tik vyko diskusija su pilietinė visuomenė dėl CETA susitarimo ir aš turiu porą klausimų, vienas jų. Ponas Birksmiller minėjo, kad buvo atlikti tyrimai, kokią ekonominę naudą turi CETA susitarimas, tačiau aš nemačiau nieko konkretaus apie ekonominį augimą, o tai berods buvo įvardinta kaip viena didžiausių priežasčių, kodėl CETA yra naudinga. Europos komisija atliko bendrą tyrimą, kuriame buvo nustatytas 0,02 procento ekonominis augimas kaip CETA susitarimo generuojama nauda. O tai, manau, sutiksite, nėra labai didelis procentas. Taigi, kaip jūs galite paremti argumentus, kad susitarimas užtikrins ekonominį augimą, jeigu nebuvo atlikti jokie išsamus duomenys patvirtinantis ekonominio augimo naudą iš šio susitarimo. Ir kitas klausimas, prekybos politika visuomet yra labiau susijusi su investicijomis, o ne su bendromis vertybėmis. Ir jeigu pasižiūrėsime į patį CETA susitarimo, mes matome, jog yra siekiamas reguliacinis suderinimas, kalbant apie standartus. Praeitie mes matėme, jog buvo siekiama suderinti reguliavimą, kalbant apie GMO produktus, ir tokio suderinimo buvo siekiama su pasaulio prekybos organizacija. Ir tokios procedūros tik tais paskatino ir prisidėjo prie Europos Sąjungos standartų sumažinimo. Taigi, tų standartų skirtumų tarp Kanados ir Europos Sąjungos yra, tad mes matome ir tam tikrą pavojų, jog tokie standartai nebus išlaikyti pasirašius šį susitarimą. Kitas klausimas, mes suprantame, jog stabilumas, įstatymų stabilumas Europos Sąjungoje ir Kanadoje yra vienas iš susitarimo privalumų, tad mano klausimas būtų toks, kam reikalingas investicinius ginčius nagrinėjantis instrumentas, jeigu mes turime tą stabilumą abipus Atlanto. Na, puikūs klausimai, iš tikrųjų. Labai svarbus klausimai. Labai ačiū, kad paklausėt.
pirmiausia, dėl... Na, sutinku su Kristijanu, iš tikrųjų tyrimus ir studijas galima rasti bet kokiu klausimu. Tačiau ne visos studijos yra vienodo svorio. Yra naudojamos skirtingos metodologijos ir taip toliau. Ir mes atlikome iš tikrųjų svarias studijas, kurių rezultate gavome vyriausybės mandatą. Ir šių tyrimų rezultatas yra tas, kad CETA susitarimas padės užtikrinti 23% ekonominį augimą. Taigi negalima pasitikėti bet kokią studiją, bet kokių tyrimų, nes jų yra daugybė įvairiausių. Gal galėčiau pirmiau atsakyti, o paskui galėsim padiskutuoti. Kalba ne į mikrofoną, vertėjams yra sunku girdėti. Jūs turbūt kalbate apie skirtingus tyrimus ir skirtingas studijas. Galbūt galėsime susėsti kartu su mūsų ekspertais ir jeigu galėčiau tęsti, kalbant apie bendras vertybės ir reguliavimą, kai žmonės kalba apie kažkokius mažesnius standartus, aš norėčiau, kad jūs visi suprantate kažką labai esminio apie CETA. Mes esame susitarę, kad jeigu norėsime vystyti verslą abiejose pusėse, mes turėsime užtikrinti, kad bus laikomasi toje šalyje ar Europoje galiojančių standartų. Galime labai daug diskutuoti apie atskirus aspektus, sakykime, kai tai susiję su GMO, klimato pokyčių, politika ir taip toliau. Tokia diskusija būtų labai įdomi, tačiau kalbant apie standartus, bet plačiaja prasme, norėčiau, kad jūs suprastumėte, kad mes esame įsipareigoję gerbti vienas kito standartus. Ir dėl to Europos standartai nebus mažinami. Kalbant apie reguliacinį bendradarbiavimą, yra atskiras straipsnis apie tai susitarime. Geri partneriai turi kalbėtis vienas su kitu, kadangi jie gali mokytis vienas iš kito. Niekas ne suriša rankų. Ir jeigu mes norime apie abipusiai naudingą ekonominį bendradarbiavimą, mes turime iki galo išsiaiškinti dalykus. Ir jeigu mes vieną ar kitą dalyką darome skirtingai, tai nebūtinai reiškia, kad tai yra blogai. Mes visi turime skirtingas tradicijas, skirtingą istoriją ir tiesiog turime mokytis vieni iš kitų. Ir bendradarbiavimas reguliavimo srityje yra labai naudingas. Sakykime, jeigu jūs turite tokius ar kitokius standartus darbo saugos srityje, sakykime, ar maisto srityje, mes turime kalbėtis ir mokytis vieni iš kitų. Teisinėje valstybėje be šito neįmanoma įsivaizduoti ėjimo į priekį. Taigi CETA nėra susitarimas, kuris kažkaip būtų priešiškai nusiteikęs valstybių narių jurisdikciją. Mes galvojame, kad demokratinis valdymas privalomas visose srityse ir manau, kad čia kaip tik ir galima kalbėti apie bendras vertybes. Manau, kad diskriminacija neturi būti leidžiama bet kokiu atveju. Kanada neturi žiūrėti į Europos investuotojus skirtingai, negu jis žiūri į pačios Kanados investuotojus. Žinoma, tokių atvejų pasitaiko ir Kanadoje, ir Europos valstybėse, nors mums tai ir nepatinka. Tačiau, žinoma, su tuo reikia kovoti,
tokius dalykus reikia spręsti, tokias problemas turime spręsti. Mes sukūrėme naują modelį, kur tikimės investicijų teismas pasitarnaus sprendžiant tokius atvejus, problematinius atvejus. Turime nuspręsti, kaip mes su tuo veiks, mes tai darysime. Diskutuokime. Mano ministras pirmininkas sako, visą laiką galima geriau. Taigi mes esame pasirengę tobulėti, mokytis, tačiau, kaip pasakė Krištianas, aš manau, kad mes iš tikrųjų pasiekėme labai daug, atsižvelgdami į mūsų kritikų pastabas, tiek daug įvairiausių pastabų. Na, kalbant, sakykime, apie tokius aktualius klausimus, kaip klimato pokyčiai, mes norime būti veiksmingi, mes esame pasirengę padaryti daug šioje srityje ir ta diskusija Kanada yra nepaprastai svarbi ir ji vyksta. Gal kažkas nori pridurti? Galbūt trumpai. Aš iš tikrųjų sutinku su ambasadoriumi, iš esmės, nelabai galima ką pridurti prie CETA gynybos. Galbūt vienas, du žodžiai apie Europos Sąjungos vidaus virtuvę. Lietuva neturi sutarties su Kanada, kai kurios Europos valstybės turi tokius prekybos susitarimus, centrinės Europos valstybės ir kalbant apie investuotojų ir valstybės ginčių sprendimą, Europos valstybės komisijai suteikė mandatą vesti derybas dėl CETA. Komisija pasinaudojo galimybę įvesti tam tikrus perspektyvesnius elementus ir kaip jau anksčiau minėjau, tai yra CETA dalis ir Europos teisingumo teismas neseniai dar kartą patvirtino Singapūro sprendime. Tai belieka laukti, kaip tai veiks praktikoje, kai bus baigtas ratifikacijos procesas. Dėkoju. Ar turime dar klausimų? Taip. Labadiena, Kamilė Kuktaitė iš Lietuvos liberalaus jaunimo organizacijos. Man iš tikrųjų labai malonu girdėti, kad jūs žvelgiate ir jaunų žmonių lūkesčius. Ir kaip minėjo Kanados ambasadorius Europos Sąjungoje, jaunimas pajus naudą iš to, kad bus, kaip tikimasi, pripažinti Europos valstybių diplomai, kaip dėl mokesčio už mokslą, stojimo mokesčio. Na, ką galiu pasakyti? Kanadoje mokslas priklauso nuo kiekvienos atskiros provincijos taisyklių. Pas mus veikia konkurenciniai principai, mes norime, kad pas mus studijuotų geriausi studentai. Ir Kanados gyventojai dažnai išreiškia nepasitenkinimą, kai jų vaikai nepatenka į universitetus, kadangi juose mokosi kitų valstybių studentai. Mes esame suinteresuoti suteikti kaip galima geresnį išsilavinimą Kanados jaunimui, tačiau kviečiame ir kitų
pasaulio šalių studentus. Viskas priklauso nuo paties universiteto, tačiau galiu pasakyti, kad Kanadoje mes turime geriausius ir atviriausius universitetus ir lyginant su kitomis aukštojo mokslo įstaigomis, kuriomis mokam anglų arba prancūzų kalbą, jie iš tikrųjų atrodo labai neblogai. Kristianas jau minėjo, kad mes iš tikrųjų judame teigiamą linkme, siekiant, kad kitose šalyse įgyti diplomai būtų pripažįstami. Vėlgi, viskas priklauso nuo konkretaus sektoriaus ir siekiama, kad būtų išlaikyti tam tikri standartai. Valstybė, vyriausybės turi pačios galvoti apie tam tikras paskatas, bet manau, kad CETA čia taip pat pasitarnaus. Ar turim daugiau klausimų? Apie antrąjį priedą CETA susitarimo. Kaip žinote, visos valstybės narės dėrybų metu turėjo galimybę išsiderėti nacionalines išlygas, apsaugoti jautriausias sritis. Tokios šalis kaip Suomija ir net naujokia Bulgarija į nacionalinių išlygų sąrašą įtraukė visas jautriausias sritis, tokias kaip sveikatos priežiūra, švietimas, vandens tiekimas, energijos tiekimas, vaistų platinimas ir netgi daugelį kitų. Tuo tarpu Lietuva ne vienos iš šių sričių neįtraukė į nacionalinių išlygų sąrašą. Kas rengė tą sąrašą ir kodėl jisai toks? Paslaugų išimčių sąrašą specifinė tema ir pirma didžiausia klaida yra, kurią ekspertai padaro, arba tie, kurie yra mažiau įsigilinę, padaro, tai galvoja, kad galima palyginti apelsinus su obuliais. Ir čia yra pakankamai sudėtinga tema išaiškinti plačioj auditorijoje, bet atskaitos taškas yra mūsų susiderėti reikalavimai ir išimtis pasaulio prekybos organizacijoje, jie pilnai patenkino mūsų interesus, kai mes stojom 2001 metais ir jų visiškai pakako ir šitos sutarties atžvilgių. Na, o jeigu mes kalbėsime apie statistiką tų išimčių, tai aš kiek atsimenu, tai mūsų ekspertai lygino su kitomis šalimis ir mes tų išimčių kažkaip turim daugiau. Tai nežinau, gal mums reikia susitikti kažkada tai atskirai ir pasilyginti tuos skaičius, bet čia tai absoliučiai, ką girdžiu, yra demagogija. No, maybe I could comment on that too, because I Galbūt aš galiu pakomentuoti, kadangi Briuselyje esu girdėjęs tą klausimą ir manau, kad tai geras klausimas. Na, man yra įdomu, kad žmonės kalba apie įvairias politikos rytis ir klausia, kodėl tai, pavyzdžiui, nėra reguliuojama, apie tai nekalbama CETA susitarime. Ir paskui diskusijos metu žmonės sako, na, bet jūs suvaržote vyriausybių funkciją, vyriausybių vaidmenį. Ir aš manau, kad ką mes darome CETA atveju, kalbant apie standartus, tai niekam neduos, nesuteik žalos. Tačiau mes nenorime įtraukti kažkokių standartų į pačią CETA. Ir dėl to mes aiškiai tekste pabrėžėme tą teisinę vertę. Ir tai, kad CETA niekaip nesuvaržys nacionalinių vyriausybių. Ir ketvirtoje dalyje būtent ir kalbama apie tai, kad CETA nereikalaus privatizuoti jokios tarnybos, jokios paslaugos ir neužkirs kelio teikti
vyriausybei užtikrinti vienu ar kitų paslaugų teikimą, kaip tai buvo daroma anksčiau. Jūs paminėjote vandenį. CETA nieko neįpareigoja šiuo susitarimu, kalbant apie vandens tiekimą. Aš labai suprantu, kodėl jūs esate susirūpinę ir iš tikrųjų noriu jūs užtikrinti, kad mes esame labai suinteresuoti išlaikyti aukštus standartus ir kad vyriausybei ir toliau liktų svarbiausios sritis užtikrinančios esminės paslaugas gyventojai. Labai ačiū. Manau, kad mes jau turėtume baigti savo diskusiją. Dar Albinas turi vieną pastabą. Lietuva turi rezervacijų daugiau negu kaimyninės šalys. Mūsų atveju tai yra 24 rezervacijos, Latvijos atveju 11, Estijos 11 ir 10 kartų didesnės Lenkijos 19. Taip kad skaičiai yra tokie. Ok, so as I mentioned, time is running out. Tai kaip minėjau, laikas baigėsi. Labai ačiū visiems už įdomią diskusiją. Na, galbūt galėstumėte paklausti vėliau. Jeigu labai trumpas klausimas, tuomet prašom. Mes labai ilgai sėdėjom ir klausėm, bet manau, kad dabar jūs turėtumėte paklausyti mūsų. Taigi aš norėjau paklausti, ar jūs labai skubate baigti, galbūt tie, kas skuba, gali išeiti, o tie, kurie iš tikrųjų susirūpinę CETA, galėtų pasilikti, kadangi plačiosios visuomenės dalyvavimas yra nepaprastai svarbus, ar ne? CETA yra tikrai labai reikšmingas susitarimas. Aš esu tikra, kad kai kurie dalyviai gali pasilikti. Taigi mes turime baigti oficialią dalį, nes renginys buvo planuotas iki 11 valandos. Norėčiau padėkoti už įdomią diskusiją, o kas nori pasilikti, žinoma, gali pasilikti ir tęsti toliau. Tačiau norėčiau išreikšti savo viltį, kad iš tikrųjų procesas toliau susijęs su CETA susitarimu vyks sklandžiai ir kad sekantį kartą, kai mes organizuosime panašų renginį, jame galės dalyvauti komisijos narė Cecilia Malmström. Tikrai turėjom gerą diskusiją, daug informacijos, turėjom ir pasisakančių pakankamai ir klausinčių pakankamai aštriai, bet noriu pasakyti, kad pirmiausia pasaulis keičiasi ir ką minėjo viceministras, kad 90% viso augimo bus už Europos Sąjungos ribų ir mes kaip Lietuva arba esame tame augime, arba jame nesame. Per ateinančius dešimtmetį ir artimiausius keltą metų turbūt tų sutarimų vis daugės. Ir vienas iš tų sutarimų, Europos Sąjungos ir Kanados sutarimų, yra vienas iš tokių esminių tų sutarimų dienotvarkėje. Prekyba kūrė darbo vietas. Aš pats, kai praleidė 20 metų biznę, galiu jums tą pasakyti, ir kūrės įmonę nuo mažiausios iki didžiausios. Dabar dirbdamas Seime, visą eilę kadencijų ekonomijos komitete, galiu pasakyti, prekyba kūrė darbo vietas, didina konkurenciją ir tai yra gėris. Tai yra gėris ir pirmiausia tos darbo vietos atsiranda, ką ir kalbėjo Kanados ambasadorius, smulkaus ir vidutinio sektoriaus, smulkiam ir vidutiniam sektoriui. Ir CETA nėra pavojus, kas buvo ir minėta, kad standartai, kurie bus taikomi, pirmiausia bus vidaus rinkos standartai taikomi. Tai ką tai reiškia tie standartai? Tai tie patys
aukšti aplinkosauginiai standartai, darbo rinkos apsaugos standartai, maisto saugos standartai. Reiškia, turėsime tos pačius standartus, plus turėsime išplėstą rinką, turėsime diversifikuotą rinką. Ir mūsų lietuviškam verslui tai didžiulė paspirtis. Mes matome, kad, kaip buvo ir minėta šitoje diskusijoje, kad Kanados ekonomika yra tokio pačio dydžio kaip ir Rusijos ekonomika. Mūsų verslas yra pats pirmasis, kuris greičiausiai Europos Sąjungoje prisitaiko prie naujų sąlygų. Vienas iš pirmųjų įeina į naujas rinkas. Ir žvilgtelkime į sutartį su Korėja. Mūsų eksportas augo 140%. 140% tai yra darbo vietos. Darbo vietos čia Lietuvoje. Turime 150 įmonių. Aš tikrai nebijoju, kad po metų, dviejų, trijų turėsim ir 200, ir 300, ir 500 įmonių eksportuojančių į Kanadą. Ir aš manau, kad eksportas didės į Kanadą taip pat 100%. Ir aš labai džiaugiuosi, kaip ekonomikos komiteto vicepirmininkas labai džiaugiuosi, kad mes turime šitą sutartį. Ir tikrai neturime bijoti, neturime turėti, reiškia, iš ankstinių nuostatų, kad sutartis gali sugriauti kažką mūsų šalyse. Sutartis kūrė ekonomiką. Tarptautinė prekyba kūrė ekonomiką. Globalizacija kūrė ekonomiką. Globalizacija padeda šalim pasaulyje išsikapstyti iš skurdo. Pažiūrėkime, kiek milijardų žmonių, milijonų, šimtai milijonų žmonių išlipo iš skurdo dėl prekybos. Tiek Afrikoje, tiek Azijoje daugybė žmonių. Konkurencija dar nieko nesunaikino. Konkurencija tik kelia inovacijų lygį, kelia žmonių gerovę. Pažiūrėkit, kas Meksika. Atsiprašau, jūs savo pasisakėt. Ačiū. Taigi, svarbiausi iššūkiai mums, kaip Lietuvai. Svarbiausias iššūkis mums pasinaudoti šitą sutartimį. Aš žinau, kad visai neseniai, gegužės mėnesį, lietuviškų maisto įmonių delegacija lankėsi Kanadoje. Jau dabar lietuviai prieš netgi ratifikavimą žiūri, kaip pagerinti savo konkurencingumą šitoje šalyje. Jau dabar žiūri, kaip galima būtų eksportuoti. Ir aš manau, ką ir minėjau prieš tai, kad šitas sutartis bus didžiulis postumis mums toliau diversifikuoti ir išeiti kuo plačiau už savo namų rinkos. Namų rinką turiu minėti Europos Sąjungos rinką. Ir geras pavyzdys, man vis laiką geras pavyzdys buvo čia Izraelis, kuris būtent turėdamas daugybę tarptautinių sutarčių veikia plačiai. Ir Kanados Lietuvos Europos Sąjungos sutartis viena iš tų sutarčių, kuri padeda Lietuvai išeiti iš tos namų rinkos. Taigi, aš tikrai palinkėčiau Seimui ir mums, reiškia, ratifikuoti šitą sutartį, o verslui pasinaudoti šitą sutartimį. Tai ačiū labai. Okay, so thank you very much once again. Labai ačiū dar kartą. Baigiame tiesiog vieną minutėlę vėliau, negu buvo planuota, vadinasi laiku. Dėkoju.